tai tradicinį klausimą. Kaip jūs vertinate šitą? Aš dar neapžiūrėjau iš tikrųjų, bet tą stendą, kurį apžiūrėjau, tai labai patiko. Ir, na, iš tikrųjų, džiugu girdėti, kad na, verslas jaučiasi, kad auga, kad kvėpuoja. Ir man labai džiugu, ką kalbėjom, kad kaimas, kuriame dirba, na, kad verslas jaučia, jog atneša naudą, na, ne tik uždirba pinigus, ne tik yra darbo vietos, bet prikelia aplinkui bendruomenę naujam gyvenimui. Tai mano supratimu, čia ir iš tikrųjų yra tikroji verslo misija. Ne tai, kad uždirbti pelną, o turėti savo, na, gerinti šalį, gerinti aplinkinių žmonių gyvenimą ir apskritai gerinti šitą pasaulį. Prieš tapdamas ministru buvote verslininku. Dabar perėjote į kitą barikadų pusę. Ar kaip jums viskas dabar atrodo? Verslininku būdamas tikriausiai irgi gal ir pakeiksnodavot valdžią. Ir dabar pakeiksnoju. Tai iš tikrųjų galiu pasakyti, kad tikrai neperėjau į kitą barikadų pusę ir tai, ką darom ūkio ministerijos, jeigu pažiūrėsit iniciatyvos apie, kad licenzijos leidimo veikti verslas gautų ne po 30 dienų, o sekančią dieną po to, kai padavė dokumentus kontroliuojančios institucijos, kad nebebaustų, o konsultuotų verslą. Tai čia yra tai, ką aš galvoju, kaip valstybė turi veikti, kokia jin turi būti. Ir, na, taip kad čia tai, ką aš galvojau, būdamas versle, aš iš tikrųjų taip pat galvoju ir būdamas ir būdamas ministru. Ir ką noriu pasakyti, iš tikrųjų, aš nematau jokio supriešinimo. Neturi būti to supriešinimo tarp verslo ir valstybės, ar tarp verslo ir klientų. Nes jie vieni be kitų negali. Tai yra, na, čia mūsų yra bendras gyvenimas, kuriame ne visada tikslai sutampa, bet iš tikrųjų labai didelė dalim jie sutampa. Nes jeigu darosi geriau vieniems, darosi geriau ir kitiems. Tai mano čia toksai tik pasakymas būtų, kad aš manau, kad yra labai didelis dalykas, ką valstybė gali padaryti, kad verslui būtų geriau. Mes nesame dar ta valstybė, kur būtų verslo sąlygos labai geros, bet mano supratimu, mes ganėtinai dideliais žingsniais keičiamės, ganėtinai dideliais žingsniais einame, ir jeigu matėte, jau buvo pranešimas apie konkurencingumo indekso, paskelbtas praeitų metų konkurencingumo indeksas, Lietuva pakilo devyniais žingsniais, tai reiškia didžiausias pokytis Europoje tarp šalių yra Lietuvos. Ta prasme, kad mūsų pagerėjimas yra per 9 pakopas, nuo 46 iki 37 vietos. Daug dabar kalbama, verslas skatinamas greičiau gauti licenzijas ir reikiamus dokumentus dėl atominės Ignalinos naujų statybų. Ką Ukmergės verslininkam pasakytumėt? Na, atominės statyba bus didžiausias projektas iš viso, koks yra buvęs nepriklausomai Lietuvoje. Tai ir kas yra labai svarbu, jis bus ilgas, 5 metų projektas, kuriame bus įtraukta labai didelis. Kai kuriais momentais Ignalinos statyboje dirbs iki 6000 žmonių. Tai, na, įsivaizduokit maštabą. Koks srautas bus žmonių tarp Vilniaus, į kur atskris paprastai, reiškia, ir Ignalinos, Ignalinoje gyvenantis žmonės, nes jie dirbs, jie čia neatvažiuos ne vienai dienai. Kai kurie žmonės atvažiuos čia 5 metam, kai kurie atvažiuos šiek tiek trumpesniam laikui. Bet iš tikrųjų tai bus žmonės atvažiuojantys su šeimomis, labai dažnai su vaikais, kuriems bus reikalinga pramogų infrastruktūra, kur bus reikalingas maitinimas, kur standartas to, ko jie nori, bus, na, apžiūrėti aplinkui, na, šitas regionas iš tikrųjų ir Lietuva labai stipriai pasikeis. Dirbanti žmonės paprasti baiminasi naujo darbo kodekso svarstamo vyriausybei. Verslininkai tikriausiai kitoj pusėj. Kokia jūsų pozicija? Na, ūkio ministerijos ir mano asmeniškai nuomonė yra, aš pats turiu pasakyti, kad šiek tiek buvau buvusiai savo karjeroj verslininku, didžiąją dalį laiko buvau samdomų darbuotojų. Ir taip, kad čia, nu, man yra labai žinomi
šitą samdomo darbuotojo taip pat nerimas ir su to susiję dalykai. Ką noriu pabrėžti, kad šitas darbo kodekso pataisos, kurias teikia dabar vyriausybė, yra tam, kad verslas greičiau ir noriau ir labiau geriau apmokamas kurtų darbo vietas. Nes tikroji apsauga mūsų įsitikinimų darbuotoje yra ne išeitinės kompensacijos dydis. Tikroji apsauga darbuotojų yra, ar darbuotojai, ar žmogus išėjęs iš vieno darbo, ras kitą darbą. Tai yra kitos darbo vietos buvimas, geros darbo vietos, konkurencija dėl darbo vietų yra tikroji darbuotojų apsauga. Nes dėja, bet šiai dienai darbo kodeksas su savo nuostatomis labai dažnai saugo blogus darbuotojus, gerų darbuotojų sąskaitę. Tai yra tai, kad mes negalime atleisti darbuotojų už tai, kai jis blogai dirba, nu nėra tokio straipsnio, kaip blogai dirbti. Ne? Yra visokių kitokių straipsnių, o blogai dirbti straipsnio nėra. Už tai, kad verslui brangu atleisti blogą darbuotoją, arba ne blogą, o tokį negerą. Ne? Nėra labai blogas, bet tikrai nėra geras. Tai iš tikrųjų to blogo darbuotojo pareigas užkrauna kitiem darbuotojams, ne, kurie yra geresni, kurie susitvarko su savo darbu ir susitvarko ir dar su kitais darbais. Taigi, tai, ką mes padarome, mes laikome prastesnį darbuotoją darbo vietoj kitų darbuotojų sąskaitą. Jie negauna atlyginimo padidinimo, nes kažkas tai gauna tą atlyginimą, jie turi dirbti kažkieno tai kito darbus, nes tas kitas nesusitvarko ir jo negalima atleisti ar neišeina atleisti. Tai, ką mes norim padaryti. Iš tikrųjų, su šitom darbo kodekso pataisom, tai yra, kad lengviau darbuotojai rotuotųsi įmonėje, būtų jiem lengviau pakelti atlyginimą, būtų lengviau sumažinti atlyginimą, nes tai yra labai susiję dalykai. O tai reiškia, kad darbuotojas greičiau bus perkeliamas iš vienos vietos į kitą ir atras savo tinkamą darbo vietą, kuris pats bus patenkintas, kur darbdavys juo bus patenkintas, nes čia noriu pabrėžti. Paklauskit bet kurio verslininko. Gerų darbuotojų jiems reikia. Jie ieško gerų darbuotojų. Tai yra darbdavys ir darbuotojas nėra priešingose barikadų pusėse. Tai yra ta pati barikadų pusė. Tik tai dėja mes supriešindami, sakydami, va, čia kažkas tai parduodamas vergijon ir kažkas tai bus vergvaldys, mes iš tikrųjų to, na, šitą paveikslą perverčiame. O iš tikro tai yra ta pati pusė. Jeigu darbuotojas atras savo darbo vietą, kuris yra efektyvus, darbdavys jį saugos iš visų jėgų. Ir darbo kodeksas, mūsų dabartiniai darbo kodekso pataisimai iš tikrųjų ir siekia to, kad darbuotojas lengviau atrastų savo darbo vietą, o tai reiškia ir būtų sukurta tikroji apsauga darbuotojam darbo vietos, o ne apsaugojimas jo nuo atleidimo. Norėjau dabar paklausti, galbūt grįžkim nuo globalių temų prie Ukmergės. Kaip ūkio ministerijos požiūriu atrodo Ukmergės verslas, mūsų įmonės? Jūs žinot bent kokią vieną įmonę, kuri, sakykime, pat jums yra įstrigusi atminti, kad kažkokia ir stambi, ir galinė. Jo, čia galiu pasakyti, Egipto durys yra, pats asmeniškai pažįstu, kadangi rinkausi, reiškia, kai remontavome savo namą, tai tikrai buvo patys geriausi Lietuvoje durų gamintojai, tai jie pas mus, reiškia, yra. Ką tik buvom universaliuose medžio produktuose, iš tikrųjų, man yra supratimu įspūdinga tai, ką daro. Ir kas man... Apskritai, Ukmergės verslas... Aš ką dar tik pasakysiu, kad mano nuomonė, nu, vat, su tom įmonėm, kai susiduri, iš tikrųjų, kas mane džiugina, tai yra, kad tai yra ne provincijos kažkokia kaimelio įmonė. Tai yra žmonės, kurie mato pasaulį. Ta prasme, nėra jokio skirtumo, kurioje vietoje Lietuvoje gyveni. Kaip aš sakiau, čia viskas yra priemestis. Ne? Ta prasme, tas atstumas. Svarbu, kaip jautiesi. Ir aš matau, kad tie žmonės jaučiasi, kad jie yra pasaulinė kompanija. Jie tik tai taip atsitiko, kad yra Lietuvoje, a ne kažkokioje mažoje šalyje. Atsitiko taip, kad yra Ukmergėj, nes čia yra gerai būti. Labai gerai. Mano supratimu, tai yra, aš ką sakau, labai džiaugiuosi, kad žmonės nesijaučia kažkokie tai apriboti tuom, kad yra Lietuvoje arba kad yra Ukmergėje, nes nėra skirtumo, kur tu esi. Šiandien pasaulyje iš tikrųjų nėra skirtumo, kur tu esi. Ir tas
bet tas pajutimas iš tikrųjų sunkiai ateina. Ir aš labai džiaugiuosi, kad nu, matau Mergėj tas įmonės, kurios va tokios yra. Taip, bet apskritai, Mergės įvaizdis verslo Respublikos mastu. Aš... Kaip mūsų verslininkai stiprus? Aš... Nepavieni. Jo. Ne tai, bet esmė yra ta mūsų apskritai verslas. Kaip yra... Nu, aš manyčiau, kad... Derbinamas. Jo. Ne, aš sakau, man atrodo, kad nelabai skiriasi, nu, Lietuva nėra tokia, kur mes galėtumėm pasakyti Lietuvos šiaurė ir Lietuvos pietus. Jo. Turi savo chemą, Kėdainį, Trakų, Mergės turi. Bet čia medį turi. Mano supratimu. Jūs manot, kad yra išskirtinė mūsų labai. Taip. Aš, bet čia yra man žino, na, tiek, šiek tiek labiau žinoma, jo. Bet iš tikrųjų, sakau, šiandien, nu, esant tokiai nu, pasauliniai net konjunktūrai, nes apie Lietuvą net nėra ko kalbėti, nes visos tos įmonės turi dirbtinę Lietuvai. Ne, jų Lietuvos bendras vidaus produktas 80% sukūriamas iš eksporto. Ir čia yra nu, tai, kaip mes turim dirbti. Kiekviena įmonė šiek tiek užaugusi turi nustoti galvoti apie Lietuvą ir turi galvoti apie Latviją, Lenkiją, apie ką tik norit. Nes ten yra tikroji rinka. Lietuva yra tik tai ta vieta, iš kur mes galim patogiai dirbti ir stengiamės ūkio ministerijai, kad būtų vis patogiau iš čia dirbti, kad būtų lengva iš čia dirbti. Taip kad čia gal tiek pasakydamas, kad ką aš ir minėjau savo įžanginiam žodį, sakydamas, kad nėra blogų verslų, maitinime galime sukurti super verslą, medyje galime sukurti labai gerą verslą, tekstiliai galime... Kurie atrodo, tekstilė toks sunkus verslas dabar, ne, kai su Kinija reikia konkuruoti. Tokia šalis kaip Lietuva maža, jin gali turėti labai gerus verslus, nišinius verslus, kurie daro labai gerą, na, uždirba geras maržas. Taip kad čia, mano nuomonė, vat ką ir kalbėjau apie atominę, čia yra tikras kūrybiškumo, na, pasižiūrė, ar mes sugebame tuos įveikti, reiškia, neužsiciklinti, kad žiūrėkit, mes nesugebam pagaminti taip pigiai kaip kiniečiai, bet iš tikrųjų mes sugebam daug kitų dalykų. Ir tam, rodos, krizės, iki krizės, tas išsipūtęs burbulas buvo privertęs mūsų verslą užmiršti apie eksportą. Ir prisiminkit, 8 metais buvo 50% BVP sukūrėma iš eksporto tik tai. O kita buvo vidaus rinka. Pažiūrėkit, įmonės buvo, sakytų, neturim laiko, kada dirbti su klientais. Reikia, nu, visi nori, visi tik tais. Ir ta krizė buvo labai baisu, kad ar nepasirodys, kad mes nu, užmiršom daug ką. Užmiršom kaip konkuruoti, užmiršom kaip dirbti. Ir mano nuomonė, kad tai, ką matom su eksporto kilimu, su ekonomikos kilimu, tai iš tikrųjų, kad mūsų verslas labai daug turi gyvybinės jėgos. Labai daug moka atrasti savo nišą, sugeba parduoti, sugeba pagaminti. Tai man atrodo... Vienas klausimas, aš dar vieną klausimą užduosiu, aš jau paskutinį, daugiau nesikišiu. Norėjau paklausti, ar pakankamai Ukmergės rajonas teikia paraiškų projektų gauti paramai? Būtent jūsų ūkio ministerijai. Nu, taip, žinokit, negalima vertinti. Teikia iš tikrųjų paraiškas ir... Aš sakyčiau, čia yra ne apie rajonus klausimas, ne apie savivaldybės ar dar ką nors. Ši čia yra klausimai labai, labai stipriai apie idėjas, kurios turi transformuoti. Ir ką vat, mes darom sekančioje perspektyvoje, kas, man rodos, bus didelis iššūkis. Ne? Mes norim matyti kokie nors turistiniai objektai, kuriems bus skiriami pinigai. Kad savivaldybė turėtų, ar tie, kas teikia paraiškas, kad turėtų minti, kaip iš to darys pinigus. Kad tai nebūtų tiesiog susitvarkykim kažkokį tai dvarą ir bus smagu, ne, nes bus sutvarkyti. Tai mes, pavyzdžiui, kokios yra perspektyvos prezidento dvaro? Dabar kaip tenai su to finansavimu bus toliau? Aš nesu tikras, man reikėtų... Bet tai ir lygis rajonas ir daugiau? Turbūt. Tai turbūt. Kai turės idėją apie tai, kaip iš šito, kaip šitas objektas, na, įsisuks, kas iš jo išauks, kaip jis pritrauks, ne šiaip, kad pastatysim dvarą ir visi atvažiuos, bet kaip jis pritrauks turistus, kaip tai judės į priekį, tada be abejo bus visa mūsų parama. Ačiū. Ačiū.